Kartais pasvajoju, kaip būtų gerai, jeigu kiekvienas lietuvis mokėtų groti kokiu nors tradiciniu instrumentu. Dar ne tokiu gal paprastu kaip skudutis, tik pypti ir viskas, bet tokiu, kuriuo galima sugroti kokią nors gražią muziką. Ir kągi, kad tai nebūtų tik tai drambliuko svajonės, reikia pasiūlyti tokį instrumentą. Na tokį, bet kaip pavyzdžiui, gitara, kuriuo tarsi gali groti beveik kiekvienas. Kad būtų paprasta ir lengva, ir kaip šiais laikais mėgsta visi sakyti, kad čia, dabar ir greitai galėtų jau kažką sugroti. Pagalvojau, kad tokiu instrumentu galėtų būti kanklės ir pirmasis žingsnis kažką jomis sugroti galėtų būti atradimas dviejų pirštų, štai dviejų, kurių pagalba aš padėjusi jas į tam tikrą vietą, jau galiu sugroti visiškai neprastą muziką. Štai pažiūrim, tie du pirštai, kuriuos uždedu, štai, kas antrą, ant antros ir ketvirtos stygos, prabraukiu. Ir va, jau gražus akordas man skamba, tik dviem pirštais. Dar perkelsiu tuos du pirštus link savęs, prabraukiu ir vėl gaunu gražų akordą. Sakysit, kas iš tų dviejų akordų? Nu, nesakykit, aš tai parodysiu, kad ir iš tų dviejų akordų graži muzika gaunasi, graži daina. Na, tiesa, dar galim pašnekėti apie vieną dalyką prieš pradedant groti, kad jeigu aš tik tai braukyčiau, greitai jums atsibošiu, sakytumėt, tegu laina jinai skalbti kur nors kitur. Bet jeigu aš ne tik braukau, bet tarsi tokį bičių avilį darau, braukiu ir su tais dviem pirštais atsakau, braukiu, atsakau, pakeliu ir vėl uždedu, arba vieną iš jų. Tikrai nieko nedarau, braukiu ir pakaitom ir su tais pirštais, kilsteliu ir vėl padedu. Na va. O dabar su tais dviem pirštais tik tai jų pagalbą sugrosiu tokią gražią dainą. Matėt, kad aš tikrai nieko nedariau, tik tai kaitaliojau šitus du pirštus. Na, kad ta melodija skambėtų, gal aš šiek tiek ir apgaudinėjau. Šitą aš dariau, kabinau vieną kitą stygą, tai vieną, tai kitą, žinodama, ką darau. Bet jeigu jūs dar neįgudę šitai daryti, o norite jau groti ir galite savo pridainuoti, tai žinokit, jūsų grojimas visiškai supaprastės. Ta melodija, kurią aš išgrojau visaip kabindamas stygas, jūs išdainuosit. Ir jūsų šitas grojimas tikrai susives į tą, ką aš sakiau, dviejų pirštų kaitaliojimą ir kars nuo karto to avilio kūrimą, to dūzgesiu. Paklausykit. Vienas ir atėlė viešuoju keliariu ir išdygo rasitėlė šalyje keliariu. Ir šitie goradas įtėlė šalyje keliarių. Melodiją aš dainavau, pagrojau tik tai du akordus dviem pirštais ir karts nuo karto. Kurdama tą tokią erdvę skambančią, tą tarsi bičių avilį. Na štai, mes jau išmokom. Dviem pirštais galime sugroti du akordus. Galime lygiai tokiu pačiu būdu pridėti dar ir trečią. Nes jis toksai liūdnas, minorinis, bet irgi, kaip matėte, aš nieko daugiau nedariau. Tik tai vis artinau tuos du pirštus link savęs arba tolinau. Na, kaip sakiau, kaip avilį galim padaryti.
dabar su tais jau trim akordais galim dar gražesnę dainą ir pagroti ir padainuoti. Na ir ką, dėl šventos trejybės, na dar vieną, trečią dainelę. Nieko nebus naujo, bus tik tai kita dainelė. Nu, tarsi noriu pasakyti tai, kad ne tik tas dvi mano pasiūlytas dainas, bet daugelio dainų galima šitai pagroti ir padainuoti. Taigi vėl bus... trys akordai. Мирой